Apsikėlavas vakaras, dabar yra Liepos 20 diena. Noriu pačią parodyti tikruosius orus, kas jis sukelia ir iš kur ateis lietus ar šalčiai, ką pranešinėtų sinoptikai. Dabar rodo sustabdytą nuotrauką, sustabdytą vaizdą šeštadienio ir penktadienio vakaro mūsų laiku. Tai buvo po 9.15 Lietuvos laiku ir štai matote srautus chemijos. Tai buvo iš lėktuvų paleista chemija, taip pat šaudo į žemės, nedideli brūkšneliai. Čia štai visur tokios kaip daigeliai. Viskas yra paleista iš daugiausia turbūt iš karinių dalinių. Ir štai Lietuva. Vilnius čia, Kaunas čia, Pajūrys ir Nida. Dabar ką norėčiau parodyti, kas buvo šiandien dvi juostas šita ir dar apatinė. Apatinė jinai išnyko paskui vėliau gana greitai, bet viršutinė jinai buvo išprūkšta tiesiai skersai visą Lietuvą ir šiek tiek palijo virš Pajūrio mūsų. Paskui visą tai nuėjo į viršų į Latvijos pusę. Ir buvo gerokai apgadinta acto, kadangi actas dabar buvo Lietuvoje šiandien ir vakar išgarintas ir išpurkštas labai dideliais kiekiais, tai šitas vaizdas dar kurį laiką keisis. Ir kaip matote, šiek tiek skiriasi debesų forma, debesų struktūra, chemija, dar šito vietoje jinai nepaveikta nieko. O čia jau iš šiaurės sukasi rūkštus oras, kuris buvo padarytas ir vakar, ir užvakar, kadangi esas laikosi gana ilgą laiką. Ir jeigu dar pažiūrėt geriau, tai matote ir harpo poveikį debesims. Jisai debesis nustumia į tam tikrą vietą, o paskui užlaiko. Užlaiko tiesiog to vietoje, ar uždengia staulę, ar uždengia tam, kad paskui suvaryti iš kitų pusių dar kitų palydovų antenom užtumia debesis iš įvairių pusių. Kaip yra daromi debesų tos krūvos didžiulės. Štai vienas pavyzdys šaudoma iš patrankų, didelėmis kulkomis. Jose yra sidabro jodidas, išneša į viršų kaip sausą ledą, jisai padaugina debesis, padidina ir paskiau jau lyja sunkiu lietumi. Tai vienas iš variantų ir mes prieš tai naudojame arba sodo purškiklius užpumpavę, acto įpilame labai nedaug ir paskui įpilame visą likusį kiekį karštų vandenių, gerai suplakame, užpumpuojame ir purškiame. Galima gamtoje, kuo smulkesnė lašai, tuo geriau šiek tiek pakelti viršų, gerai būtų ir purkšti pavėjui, arba tiesiog vėja geriausia. Jeigu vėjo nėra, tada reikėtų garinti ant virdulio. Dabar ir noriu parodyti ir apie pačius šūvius, kaip jie daromi, kaip realiai atrodo. Čia yra 29 dienos, birželio 29, šūviai daryti anksti ryte Prancūzijoje, Prancūzijos teritorijoje. Taip pat dabar viskas vyksta visoje Europoje, visi ta košiai daroma ir viskas nukreipta prieš Lietuvą. Bet šiuo atveju aš sustabdžiau dabar kaip tik kadrą ir įsivaizduojate, kokio aukščio šitas stulpas turėtų būti, kad nubrėžtų šešėlį iki pat Ispanijos pasienio. Pat jie iššovė, matot, ir paskiau jisai tiesiog sėda žemyn ir išdidėjo, vat, kaip šitas blynas, vat, virsmas. Šita vieta buvo šauta anksčiau ir paskiau jisai susiplojo ir keliauja, pavyzdžiui, čia taip pat du taškai ir viskas keliauja link mūsų Lietuvos, praeina Vokietija, Lenkija, Lietuva, paskui eina į Rusiją kažkur tai. Šitie, kaip tik debesis buvo sukūrę daug labai lietaus, daug labai nukentėjo žmonių nuo, tai, nuo to Rusija ir Ukraina. Visi galvoja, kad čia orų išdaigos. Tai išdaigavo ko gero kariškiai ir vat, jų pastangos čia yra sudėtos į tą darimą. Su jais dabar kariauja faktiškai tik tai lietuvių tautybės žmonės.
Ir dabar šioje vietoje Lietuvoje bus sutelktos ypatingai didelės cheminės pajėgos, bus žūtbūt norima uždengti dangų, taip kaip jų scenarijoje turi parašyta lietinga vasara, lietingas Liepos mėno ir taip toliau. Štai matote labai didžiulės cheminės juostos, bet jas nustumė rūkštus oras, kaip sakiau. Jo pilna yra virš Airijos. Čia nuolatos tiesiog be sustojimo dieną naktį. Taip pat lietuviai garinasi orą, sumaišytą su vandeniu, jis keliauja paskui su oro srautu link mūsų Lietuvos ir ten jau pradeda griaužti chemiją, būdamas virš mūsų krašto. Tai va tokia prognozė, kas gali būti rytoj, neįsivaizduoju. Priklausys nuo jų jėgų, ką rytoj pasiūlys jie mums ir aišku, priklausys nuo to, kiek žmonių prisijungs į mūsų tą akciją, purška gal. Ir tada matysime rezultatus. Bet aš manau, kad oras bus visiškai neblogas. Ir debesis bent jau bus gražus, apvalus, daugiau aukščiai, išsipūtę, kamuoliniai, palti. Galbūt kažko taip plaukios tamsios, tamsiai juodai, rudai, fioletinės rūtos. Bet jos bus jau nukenksmintos visų įmanomų priemonių, kurias naudosime rytoj ir poryt. Ir visą laiką, bet rytoj ypatingai. Taigi, malonaus ir iki sekančio susitikimo.